Truputėlį apie tinklo koncepciją. Mes šiek tiek esame detaliau padalinę Lietuvą. Mūsų pagrindinė idėja yra, kad mes Lietuvą esame padalinę į 10 regionų. Čia gal daugiau orientavomės į apskritis buvusias. Kiekvienam regione yra po vieną didelį filialą, centrinį pavadinkim filialą. Taip pat gali būti vadinamų mažesnių padalinių filialo skyrių, kurie yra, na, 3, 5, 7 darbuotojai patalpose su galimybė aptarnauti klientus. Taip pat turime visą eilę mažų taupomųjų skyrių, vienos ar dviejų darbo vietų, kurie yra pagrindinė mūsų, sakykime, ilgametės strategijos gyvendinimo tokia, na, kaip ir pasiekmė. Ir tai yra pamatas daryti verslą, mažmeninės pakreipos verslą Lietuvoje ir būti šalia klientų. Tinklas jisai iš esmės nedidėja, jis didėja po truputėlį, jūs galite matyti čia skaičius ir na, po keletą padalinių per metus mes padidiname. Galiu tiesiog pasidžiaugti, kadangi esu kilęs iš Šilutės krašto. Tai šiandien Šilutėje atidarom filialo skyrių ir tikimės, kad sudarysim garbingą draugiją mūsų kolegom, Šiaulių bankui, kitiem Šilutės krašte, kadangi tą kraštą tikrai aš labai myliu ir ten esu užaugęs ir baigęs mokyklą, tai tikrai prisiliesime prie to, kad ten su bankiniu paslaugų situacija būtų gerai. Tai apie tinklą baigiant, turime 10 filialų, 14 filialo skyrių, 230 taupomosius skyrius ir 339 bankomatus. Bankomatai yra grinai mūsų, jie nėra jungtiniai kokie, tai su kitais partneriais ar su kitom įmonėm mes patys ten viską sprendžiam, kraunam, limitus nustatom ir kitus dalykus. Be jokios abejonės, trumpai gal labai pasakysiu, buvo čia visokių bandymų tos bankomatus, turbūt skaitėt spaudoje ir plėšti, ir sprogdinti, ir ką tik su jais nedaryti, tačiau na, pavyko sutvarkyti situaciją. Aišku, ėmėmės tam tikrų priemonių mes patys, stiprindami saugumą, ėmėsi teisėsaugos institucijos ir šiuo metu situacija visiškai yra rami. Ir iš esmės visas turtas yra visi bankomatai taupomieji skyriai drausti pinigai esantis juose ir na, tai kaip ir materialinės tokios žalos neatneša, bet atneša na, tam tikrą, vadinkim, nepatogumą klientam turbūt, nepatogumą mum, nes ten laikraščiai rašo, toks informacinis srautas neigiamas gaunasi, tai tikrai siekiame ir stengiamės to išvengti. Na, visi turbūt matėt ir pažįstat, kaip mūsų taupomasis skyrius atrodo. Iš esmės jame galima atlikti visas pagrindinės operacijas, tik tai turbūt su paskolomis na, stengiamės neteikti. Galbūt ten vienas ar kitas produktas, labai nedidelis paskolinis, gali būti teikiamas tenai. Kas liečia tarptautinius vandenis? Mes esame įsteigę filialus Estijoje ir Latvijoje, Snoro. Mes turime nuseklų matymą, kad mes turime stiprinti žingsnis po žingsnio šių filialų veiklą. Be jokios abejonės tai labai remiasi informacinės sistemas. Kas yra, vėlgi turi būti gerai suderinama su banko informacinė sistema. Tai pakankamai ilgas ir brangus procesas. Dėl to, kokių tai labai didelių revoliucijų neįvyko ir mes jų nežadam, tačiau žingsnis po žingsnio mes eisime, auksime ir tenai stiprėsime. Turime 5 atstovybės – Londone, Briuselyje, Prahoje, Minske, Kijeve. Atstovybės yra labai maži padaliniai, kurie yra skirti na, daugiau tokiam, sakykime, informaciniam tikslam, reklaminiam tikslam, bendravimam su galimiem partneriam, galimais klientais ir kitais dalykais, iš esmės jie komercinės veiklos nevykdo. Pabandėm parodyti, kaip atrodo rinka. Aš nesileisiu į detales, skaidrę galima tikrai panagrinėti ir visą prezentaciją pažiūrėti, ji bus patalpinta, aš įsivaizduoju, ir čia yra galima taip pat gauti, man atrodo, gerbiamas Vladimiras Streckis jau gal ir padalino. Tai pabandėm pažiūrėti į rinką tokiu aspektu, kasgi pasikeitė per
pernai metus, per 10-uosius metus paėmėm rinką iš viešai prieinamų duomenų ir pažiūrėjom, kaip keitėsi pagrindiniai bankų straipsniai. Tai pirmoju, reiškia, kurgi tas turtas pokytis, rūdas stulpelis tai yra Snoras, visi kiti stulpeliai yra kiti rinkoje veikiantys bankai. Sekantis skaidrai yra indėliai, gyventojų indėliai, įmonių indėliai, paskolos, paskolos įmonėm, paskolos gyventojams. Kaip mes besistengiam paskolų gyventojams, mes nesugebėjom padidinti portfelio, nors iš tikrųjų dėjom visas pastangas, tačiau situacija rinkoje be jokios abejonės yra pasikeitusi, lyginant su tuo, kas buvo prieš keletą metų. Na, gyvenimas pasikeitė, niekada nebus taip, ir mąstymas turi keistis tiek įmonių, tiek gyventojų, tiek bankų, tiek visų kitų, nes buvo neteisingai dirbama ir ta konkurencija buvo tikrai labai nesveika. Visa laimė, kad mes vėlgi darėme biznį šiek tiek iš kito galo, mūsų pagrindinis finansinis, sakykime, mūsų finansavimo šaltinis yra vietiniai indėliai. Ir toj vietoj visada jie buvo šiek tiek brangesni negu turimi skandinavų ir kitų užsienio bankų turimi finansiniai šaltiniai. Dėl tos priežasties mes negalėjom leistis į kovą dėl rinkos dalies, teikiant būstą ir kitas paskolos, kad, kaip kolega minėjo, gerbiamas Donatas, teikiama be maržos praktiškai, tai ne mūsų buvo verslas ir mes šiandien dienai turbūt turime apie 1% tik tai būsto paskolų rinkos. Kur kalbant kitus visus parametrus, turim apie 10% rinkos. Šiuo metu mes kaip ir bandome atnaujinti būsto kreditavimą ir tikrai turime patrauklės sąlygas, bet be jokios abejonės jos yra nesunulinė marža. Ir jeigu yra realus klientas, realiai mąstantis, realiai žinantis, ką jis gali ir ką jisai nori, tikrai rasime kalbą ir tą paskolą išduosime. Tačiau, jeigu, tai nėra realu, ką darysi. Iš esmės, ta pastaba ir tas apibūdinimas liečia visą finansavimą šiuo metu. Tikrai yra tiek banke, tiek rinkoje, galima sakyti, bankas yra per likvidus ir rinka yra per likvidi, lėšų yra per daug. Turbūt didžiausia problema šiuo metu rinkoje yra rasti, ką finansuoti. Be jokios abejonės, įmonės užsiimančios eksportu yra tikrai ant bangos, jeigu galima pasakyti. Jos kyla, jos plečia savo veiklos apimtis, jos ateina su projektais renovacijos, jos pradeda atnaujinti įrengimus. Na, viskas tenai sukasi labai dideliu greičiu. Būsto rinka taip pat atsigauna, jaučiam didelį pagyvėjimą ir aktyvumą, ypatingai Vilniuje, tikrai būsto paskolų yra išduodama ne viena ir ne 10 ir tas džiugina, nes tai iškart skatina kitų visų dalykų aktyvėjimą. Be jokios abejonės, tai nėra dar tokios apimtis, kad reikėtų bijoti dėl kažkokių tai perkeitimų ar kitų dalykų. Toli gražu, mums daug dėvė dar atsikvėpuoti čia visiems toj rinkoje, kaip viskas yra kryte. Iš kitos pusės pastebim tam tikrų simptomų, aš nežinau, jie nėra labai geri, kad įmonės, kurios atlaikė krizę, tą sunkmetį, nemėgstu to žodžio krizę, sunkmetį, šiuo momentu jums pasidaro bloga situacija, vat būtent šiuo momentu. Nežinau, dėl ko taip yra, galbūt per ilgai užsitęsė tas, toks sunkmetis, ar tas visas žemas pajamų lygis ir sunkus pardavimai ir visi kiti dalykai, tačiau matom keletą pavyzdžių. Net tikrai negalim daryti išvadų, kad turbūt ten tai yra kažkokia, taisyklė, kad taip ir bus. Bet vieną kitą pavyzdį tokį šiuo metu matome.